Velykos atgimimo šventė. Šią nuostabią progą noriu pasveikinti kiekvieną iš jūsų, ne dėl to, kad keičiasi metų laikai ir ne dėl to, kad keičiasi temperatūra ar dar viena yra tikėjimo šventė, o dėl to, kad viduje atgimsta kažkas naujo. Žmogus yra tarsi gamta ir jame yra tam tikri etapai. Yra žiemos etapas, yra ruduo, yra vasara, yra ir pavasaris. Ir šio pavasario proga, atgimimo šventės proga, šio tikėjimo ir gražios šviesos proga noriu palinkėti jums kiekvienam iš mūsų sugrįžti į save, į savo vidų ir pasižiūrėti savo vidinėme pasaulyje, kas mumyse šio gyvenimo periodu atgimsta. Kas per šventę mūsų gyvenimo, mūsų asmeniniam gyvenime šiuo metu vyksta. Kas gimsta ir ką norėtume atnešti į savo gyvenimą labai svarbaus ir ypatingo. Galbūt tai yra jūsų nauja svajonė, kurios dar niekada neleidote savo įsitvirtinti, kurią neleidote savo įsipildyti. Galbūt tai, kas jūs esate iš tikrųjų, bet dar to negyvenate. Kad ir kas tai bebūtų, norėčiau palinkėti šią nuostabią progą sugrįžti į save. Ir nuo šios dienos, nuo šios akimirkos, kiekvieną dieną daryti po mažą žingsnelį savęs link, savo vidinio atgimimo link. Nes vienintelis ir gražus dalykas šiame gyvenime yra švęsti savo gyvenimo šventę. Nelaukiant išorinių švenčių, nelaukiant gimtadienių, nelaukiant jokių progų. Ta šventę galima sukurti kiekvieną dieną. Tad pavasario proga, šią katalikinę gražią šventę, atgimimo šventę, aš noriu palinkėti tau atgimti iš naujo. Ir su tuo atgimimu atsinešti kažką naujo į savo vidinį ir išorinį pasaulį. Gražios ir nuostabios šventės.